Mados ir dizainerio eros šurmulyje gana retas sutikti dizainerę savo norų palikusią profesinį lauką ir net ne kaip atsiliepiančią apie madas. Man mada ir yra toks, na kaip, aš nevertinu mados, jeigu taip galima pasakyti. Aš nemėgstu vienadienių dalykų, tai va gal dėl to man tie skiautiniai ir traukia, kad aš žinau, kad aš kuriu kažką tokio ilgalaikio. Ir drabužiai man vis tik yra svetima, kadangi čia gražu, po metų pasižiūri dviejų, tiek darbo idėjų, nu nėra į ką žiūrėti, nu taip gaila savęs ir savo laiko, tikrai skirti tokiam niekam. Apie mados trumpalaikiškumo beprasmybę kalba Gražina Kriaunevičienė, dailininkė 18 metų kurianti tekstilės srityje. Tiesa, nelabai nutolusio nuo mados, tačiau pasižyminčioje ilgalaikiškumo tendencijomis. Skiautiniai gyvuoja ir 10, ir 20, ir 30 metų, sako Gražina, pripažįstanti, jog jie ne jos atradimas. Tačiau būtent Gražina buvo viena iš pirmųjų Lietuvos moterų pradėjusi gaivinti kruopštaus darbo ir didelės kantrybės reikalaujančią dekoratyvę rankdarbių kultūrą. Aš vat irgi labai ilgai mašiau, kas čia mane stumė, nes nekart norėjau mesti, kadangi taip atiduodi labai daug laiko. Į audinių reik be galo daug turėti kažką sudėlioti, nes nelaikas tada pirkai tau reikia daryti. Tu turi tikrai daug jų turėti, kad iš jų sudėliotum kažkokį įdomų spalvinį dalyką. Šiukšlių be galo daug siūnant, apsišiukšlinį. Ir kartais galvom, ko tu čia užsiimi, kokia nesąmonė, bet paskui po kiek laiko padarai, nugi gražu, nugi įdomu. Ir va tas, nu kaip tos, tarsi yra, nu kaip ir vaiko pagimdymas iš dalies. Nu, sukuri, iš nieko sukuri, nu tai yra fantastika. Kažkada norėjau mokytis tekstilės, tačiau įstojau drabužių modeliavimą, prisimena moteris, dabar laikanti save laisvą menininkę. Turiu studenčių ir mokau kitas neprofesionales skiautinių siuvimo paslapčių. Pradžioj tikrai buvo taip ir pašiepiama ir pajuokiama, maždaug kuo tu čia užsiminis kudurėliais. Nu visai buvo, kokie tie nesąmonės darai. Na, bet kažkaip viduj tas tikėjimas toks buvo. Dariau ir viskas, paskui galvojau, kad čia vis tik yra savęs realizacija, tas mane varė į priekį. Bet jūs pirmiausia pradėjot daryti, ar pirmiausia išsiaiškinot, jog tai yra lietuvių kultūros elementas? Dariau net nežinodama, kad tai yra skiautiniai. Kai atėjau dirbti Vilniaus siuvėjų ir mechanikų mokyklą, turėjau būrelį, o su mergaitėm dirbti, nu kažką reikia daryti. Tai siuvėjų mokyklo ko yra? Skiautelių. Nu ir siuvom. O tik paskui jau sužinojau, kad čia Lietuva tapo laisva, kai atsirado žurnalų, kad čia pasirodo aš skiautinį su vaikai siuvau. Jau kažkas vidui. Tai va taip ir liaudį moteris, irgi nežinodamas, kad čia kažin kas yra tekstilė kažkokia ypatinga, matė skiautelės, durstė ir išėjo tas durstinys. Taip ir aš nežinodama, ką siuvau. Tai, ką Gražina siūdavo tarsi sau, jau vėliau pradėjo dėtis į nemenkus kūrinius, iš kurių norėjo atsidaryti ir parodas. Tiesa, pirmosios jūsų kelia abejonių ir tuomet netimta svarstyti, ar tik nebus šis menas atėjęs iš Amerikos, ar tikrai mūsų etinėje kultūroje būta skiautinių žymių. Šiandieną Gražina išanalizavusi nemažai kultūrinio paveldo sričių tvirtai teigia, jog skiautiniai nebejotinai mūsiški rankdarbiai. Ir praktiškai galiu padaryti tokią išvadą, kad dėl trijų priežasčių skiautinių siuvo. Pirma ir pati svarbiausia, kad iš taupumo. Nes pagrindė tai čia buvo siuvėjų arba aplink siuvėjas esančių moterų toks užsiėmimas. Nes viena moteris ir pasakė, sako, jokia nuobėra nuo stalo nenukrisdavo šitai siuvėjai. Reiškia, labai labai taupė skiautelės. Kita priežastis, nes įgimta moteriai yra kurti aplink save grožį, dailumą, kaip viena irgi pateikėja pasakė. Tai vat iš to įgimto noro puošti savo namus. Namelė gyvargani buvo, tos rubelės irgi varganos. Bet kaip viena sako, ant sienos pakabinti. Ir gražiau, geriau negu plika siena. Arba kita moteris, reiškia, ant suolo laukia užtiesalą pasiūvusi. O dar viena moteris pasako, kaip jinai augo 9 vaikų šeimoje, reiškia, jos buvo 7 seseris, tai mama kartais važiuo, vyriausias sesuo siuvėja, tai aišku, jinai jau ten duodavo tų skiautelių, bet net ir mama. Važiuodama į Kelmę, kartais parveždavo perkelio, kaip sako, 30-20 centimetrų, sukarpydavo 4 dalis 4 seserim, jos tada paauglės būdavo ir sako, siūkit, žaiskit. Tačiau žaidimai skiautiniais nelengvi. Profesionalai sako, jog per mėnesį te galima sukurti vieną didesnį daiktą, o tobulumui ribų nėra. Istorikai patvirtintų, jog skurdas ne tik Lietuvės išmokė tokių rankdarbių ir panašus skiautiniai būdavę tam tikrą gyvenimo būdo tradiciją būdinga daugeliu šalių. Taigi, vėl grįžę skiautiniai dabar byloja apie tradicijas ir jų atgaivinimą.
Ir visą laiką klausiu į profesiją, sakau, jeigu nenorit, nesakykit, bet man labai įdomu būtų profesija. Ateina buhalterės, ateina vaistininkės, ateina vadybininkės. Ir kaip taisyklė tai būna, reiškia, irgi tokias dvi. Viena grupė moterų sako, kad aš visą laiką norėjau siūti, visą laiką norėjau kurti, bet man sakė, tu iš to nepragyvensi, tau reikia rimtos specialybės, eik į buhalteriją, nuėjau. Tai va, gal dabar turiu teisę daryti tai, ką noriu pagaliau. Tai va, viena grupė moterų, kita grupė moterų ateina irgi dar brandžiam amžiui, gerai uždirbančius, sako, ruošiuosi pensijai. Tai va. Ir ateina ir jaunų, tikriausiai moterų, sakysim, 25 metų, vaikučius auginančios. Kai moteris užaugina vaikus, kai jau artėja pensija ir ateina, kurios jau ir pensijoje, iš tikrųjų yra didelė problema, kai atsiranda daug laiko, atsiranda erdvės savo, o moteris neįpratus laiką savo duoti. Ir tada jinai ieško, kur save realizuoti. Tai va čia skiautiniai vienas iš būdų, aišku, gali būti ir ten šokiai, ir gali būti chore dainavimas, galbūt daug kas gali būti, bet skiautiniai irgi yra vienas iš priimtinų, prieinamų, nesunkiai įsisavinamų, kaip save, na, įprasminti savo buvimą, savo laiką. Begalę skiautinių sukūrusi Gražina neslepia, jog jai nepakanka vien profesinio išmanimo. Knygo apie skiautinius autorė teigia sėkmingai atradusi savo nišą ir dabar jau nusibrėžė kitą tikslą. Ji siekia, kad skiautiniai Lietuvoje būtų pripažinti mūsų tradiciją ir paveldo kūrybą. Pats didžiausias tikslas, kad Lietuvoje būtų pripažinti skiautiniai kaip tradicinis paveldas, kad Lietuvoje buvo skiautiniai, kad jie yra paveldas ir kad jį reikia statyti šalia audimo, vėlimo ir taip toliau. Kad Lietuvoje skiautiniai yra tradicinis. Tai aš ir sakau, užsidėjo tokią misiją savo ant pečių. Nu, taip išeina, nes va dabar tikrai per muziejų surinkau tų skiautinius. Ir labai įdomu buvo, ką atrasi. Pavyzdžiui, į Telšius važiavau iš vieno skiautinio, o kai atvažiavau, man moteris sako, suradom net keturis tau. Tai ar gali būti didesnė laimė? Čia toks irgi savotiškai tyrinėtojas esi arba archeologas, atrandi iš kapstai ten, iš žmonių, per mugės, irgi klausinėjai, gal kas turi, gal kas turi. Vat vasarą jau turiu tris adresus, kur būtinai važiuodama po Žemaitiją užvažiuosiu, su to močiutėm pašnekėti. Sakau, gal ten atras dar kažkur kokį, kad ir sudulėjusi, kad ir prasta. Tai vat, čia yra džiaugsmas. Akvarelė yra meditacija, iš tikrųjų, jeigu skiautinys tai yra darbas, o čia yra jau meditacija. Mm-hmm. Bet tu turi daug laiko, turi neskubėti, turi galimybę sugadinti. Tai, kas buvo suderinta pastarojoje Gražinos Kriunevičinės personalinėje parodoje, parodė akivaizdžiausių sąsajų tarp praeities ir dabarties. Ir profesionali menininkė džiaugiasi galėjusi savo darbus eksponuoti greta jau istoriją tapusios kūrybos. Pagal audinius, pagal atlikimą galima spręsti, kad tai buvo 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia. Vienas iš taupumo, nes labai žmonės gi taupė, kaip vienas sakė, jokia nuomė. Šis skiautinys yra tikriausiai vienas seniausių, ką pavyko rasti muziejaus fonduose. Atsivežtas yra iš Kauno Čiurlionio muziejaus. Jis priklausė Žmuidzinavičiaus žmonos mamai. Ir yra teigiama, kad jis yra 1800 maždaug 60 metų. Audinių skiautelės rodo, kad buvo siūta labai skirtingi audiniai. Ir šilko yra, ir vilnelės yra, ir atlaso yra. Pasiūtas labai meistriškai, labai kruopščiai, labai dailiai. Labai gražus ritmas yra pasikartojančių detalių. Vienas siuvėjas augino, kai įdėti yra. Aptraukiu. Iš visų dailiosios tekstilės ryčių, iš visų dailiųjų matų, skiautiniai yra vienas iš labiausiai kruopštumo reikalaujančių. Labiausiai laiko imlus yra amatas. Ir čia tikrai, nu, kaip sako, reikia dieviškos kantrybės, kad galėtum pradėti ir pabaigti didesnį darbą. Nes negana, kad tu viršų pasiūni iš skiautelių, kaip kartas pasijuokia, ima gerą audinį, sukarpo ir vėl siuva. Tai ar čia protingas žmogus taip darytų? Nu. Taip yra, bet tai dar reikia sudiksniuoti viską, per visas siūles sudiksniuoti. Dar papildomai, kad tą raštą iškelti arba kad jis įgautų tikrą skiautinio vertę. Čia iš tikrųjų yra nepaprastos kantrybės. Tai dar krūvini pirštai, ko gero? Ne, krūvini, ne, ant pirščių yra. Mes šiais laikais jau galima taip su malonumu tai daryti, ar ne? Nu, ką pasakyt, kaip malonumas. Ne visada jau taip viskas atrodo, oi, kaip tau malonu, kaip tau gerai. Žinokit, tikrai kartais ir gaila savęs, ir nemalonu jau yra, bet kai tu žinai, kad tu turi padaryti, ar sakysim, artėja paroda, tai aš tikrai kruvinai dirbau.
Nes nu, norėjau pateikti visumą įdomesnį, gražesnį, kiek išėjo tiek, bet stengiausi. Tai žinot, jau tikrai reikėjo paskutinių įtempti valią, kad tu pradėtą darbą užbaigtum. Ir tikrai dar trys dirbtuvės yra, kur neužbaigti darbai. Nu, man pritruko laiko, ir laiko pritruko dar ir pritruko. Na, neišvyščiau, kad sakyčiau, va, jau man patinka. Nu, nepadariau kitą.